esame Biržų rajone Gaižiūnų kaime, kuriame čia laukuose įprastai burgsdavo sunkioji technika. Na, o dabar ją keičia arkliai. Taip kaip kadaise lietuviai darbuodavosi žemės ūkyje. Vis tiek grįžtam prie to, kad reikėtų tausoti aplinką kiek galima daugiau. Vis tik tais žaliasis kursas yra ta kryptis, į kurią turim orientuoti ateičiai. Aišku, tai nėra lengva, kadangi turim praeities skausmą, kai buvo viskas sunaikinta, visa infrastruktūra sovietiniais laikais buvo sugriauta. Ir dabar ją atkurti ir išmokyti žmonės, tai nėra labai paprasta.